Na ką, prasideda kova. 3-0 Vėžino naudai kol kas. Dabar Blazam yra labai svarbu laimėti būtent šį raundą, kad galėtų išlyginti bent jau rezultatą. Kadangi pergalė šio raundo leistų sekančius du raundus paimti lengviau. Musė krenta Atlantę. Granatų lietus į Atlantą. Kalinka nemato prieš OTVSG. Frozeris. Nu, Frozeris. Tai turėtų padėti Blazam šiek tiek atsitiesti ir bandyti lyginti rezultatą. Matome Vizionai. C4 pradžiai palieka plantę, jie matyt bandys vėl įsisklaidyti po žemėlapį, kažkur padaryti minusą, paskui atsitraukti ir pulti greičiausiai A plantą. Matome, Vežinai iš tikrųjų žaidžia labiau santūresnį žaidimą, neskuba. Puikiai musė pagavo priešą. Para B, name. 2 minusai, C4. Trečias, ar sugebės? Sugebėjo. Para B, minus 4. Para B apskritai visą turnyrą demonstruoja labai nuostabią formą. Kiek teko pačiam kalbėti su komanda, tai... Hebra tikrai nemažai laiko praleido CSDM ir tikrai ruošiasi šiam turnyrui. Na, matosi ne veltui. Taip, ir B rašas. Šį kartą FRB nepavyko nušauti. 2 minusai B ant teko. Įdomu. Evasionai užsiemė stipres pozicijas. Dabar vat imti plantą, Blazam bus nepaprastai sunku. Gintis su Kalinka po minusą. Kalinka dar vieną minusą. Ir Džiafas ištempė raundą. Na, Vežinai apskritai, pakankamai pasikaušius komanda, jie kiekvienam žemėlapiui turi paruošę tiek taktikų, tiek apskritai kažkokių minčių stengiasi varijuoti, nežaisti vienodai, kažką visą laiką keisti. Plius matyti tai, kad jie labai neskuba, greičiausiai tampa Blazų nervus pakankamai stipriai. Matome Barušas vėl.
Na tikrai, nebleizu matyti žemėlapį šitas. Sunku jiems tikrai atsitiesti. Bando vis paspausti, bet lėtas vėžinių žaidimas jiems padeda laimėti šios raundus. Va, ir štai matome vėl Blaze'ai spaudžia. Ir spaudimas vėl nelabai pasiteisino. Šeši du, šeši du. Na, vėžinai tikrai demonstruoja šaltų kraujiškumą. Bet aš manau, kad iš Blaze'ų dar tikrai galima laukti ne vienos ir ne dviejų staigmenų. Tai yra komanda su milžiniška patirtimi. Su dideliu charakteriu. Ir vėl vežinai. Du minusai aplankę. Ir pažiūrėk, netgi turėdami 4 prieš 2 persvarą, jie visiškai neskuba. Tiesiog dengia savo pozicijas. Ir nepraleidžia niekur Blaze'ų. Blaze'ai matyt irgi jau saugos ginklus. Ir štai net nepavyko Frozeriui išsaugoti ginklą. Sumedžiojo į evėžinai. Vėl B rūšas, fara B. Šiuo atveju pasiruošę vėžinai buvo, kad galėjo apeiti juos Blaze'ai. Na, tiesiog nepalieka šansų evėžinį iš tikrųjų už teroristus. Na, Blaze'am jau tikrai reikia bent jau keletas raundų, norint antroj pusėj turėti šansą dar išplėšti pergalę. Taip, tai vėžinai šikrėtų juda vėl į Atlantą. Frozerio laukia tikrai susidūrimą šį čia. Na ir vėl matome, tempia laiką, tikrai tempia laiką evėžinai, atsitraukia iš A į B.
Na, Blaze jau turėtų to tikėtis. Nu, panašu, kad šį kartą pagaliau jau pavyks Blaze'am išsikovoti šį raundą. Ginti su OVP. Kažkas nuojo, kažkas nuojo. Šaunuolis. Nu ir išbėgo Evasion į jo plantą. Bandys imti. Mūsų plantą. Na ir štai ir vėl matome, vėl atsitraukė Evasionai. Na, net nežinau, ar toks žaidimas yra palankus Blaze'am, bet Blaze'ai tikrai matosi tapo kantresni. Nebelenda. Laukia lygiai taip pat, kaip ir jų priešai laukia. O laikas šiuo atveju vis dėlto yra būtent Blaze'ų sąjungininkas. Na, ar pavyks atsiimti Blaze'am plantą 3 prieš 3? Ar spės išminuoti FRB? Spės. Keturi aštuoni. Na, jeigu Blaze'ai pasimtų dar šios 3 raundus, tai antra pusė būtų jiems tikrai labai paranki. Kaip ne kaip, šiais mapas vis dėlto galbūt labiau yra palankus teroristam. Matosi toksai pozicinis žaidimas. Ir štai centri minusas gintis. Frozeris kontaktas minusas. Va, ir štai ir vėl FRB iš galo buvo nušautas, nepridengtas kolegų. Na, Kalinka nusprendė, kad pompa gali būti išeitis. Ir bandys vėl su šituo galingu ginklu sužaisti. Žiūrėkime, ar jam pasiseks kažką su juo nuveikti. Frozeris krenta. Na, važinai vėl Pulse B. FRB pasiruošęs, nepataikė. Du kartus nepataikė.
Stebėkit kalinką. Vienas, headshotas. Matyt, su šito ginklu kalinka kažką žino, ko mes nežinom. Na ir paskutinis pirmas pusės raundas. Na, realiai, žinau, įsitikrina pergalę pirmoje pusėje. Na, kol kas Blazai svarbiausia pasiėmė pirmą raundą. Gerą pradžią pusę darbo. Na ką, manau, galim tikėtis Blazų comeback'o, vis dėlto, kaip paminėjau anksčiau, šis žemėlapis labiau yra parankus teroristams. Na, kažkas naujo, vežinai, matau, irgi ant teko bandė spausti. Pažiūrėsim, kaip jie...
Na, blaizam jau nėra kur dėtis, reikia imti raundus. Full apsipirkimas. Kalinka sumedžioja virusą. Na, vėžinai nesiruošia įsileisti Blaze'ų į aplantą. Bando spausti šel dviejų saidas. Vienas minusas jam pavyko. Na ir pažiūrėkime, ar Blaze'am vis dėlto pavyks išplėšti pergalę. Kol kas vėžinai nežino, kad jie jau aplantė. Kalinka minus 2. Liko prieš 2 priešus. Šešiolika sekundžių. Ir nepamatė. Rašas B. Mantas. Labai gerai pradražė Mantas. Sudraskė tiesiog eko. Ir štai jau 14-7. Blaze'ai labai nepatogioj padėtyje. Jeigu evėžinai pasiema dar vieną raundą, tai jau yra maybe. Ir tai yra didelės problemas Blaze komandai. Spaudžia, vėžinai spaudžia, tikrai jau pradėjo šiek tiek spausti. Ir matosi, tas spaudimas neišeina jiems kol kas į naudą. Štai Blaze jau 2 minusus B pasidarė. Bet dar 2 žmonės B. Ir štai 15-7. Paskutinis raunas evėžinam ir jie tampa Technorama Invitational LAN čempionais. FRB, minusas B. Kalinga su mūsų dar vieną nušovę. Na, turi šiokį tokį pranašumą dabar Blaze'ai, jeigu žiūrėt būtent į HP. Deja, gaga, gaga, sveikinu čempionus, Evasion Esports ima pirmą vietą, dėkoju Technoramai už įstiktus prizus, dėkoju Progress komandai dėl pagalbos su serveriu ir ačiū visiems žiūrėjusios, iki pasimatymo ir iki kito karto.